Ką matote čia? Pasakysite, kartoninė dėžė tikrai puikiai ir tiesi įžvalga. Dar viena kartoninė dėžė, kurią tikriausiai atrasite artimiausiame rušiajimo konteineryje, o gal savo graže. Tačiau iš jos galima atidėtis ir kai ko daugiau. Pavyzdžiui, pedagoginės įžvalgos ar net visos skripties. Man viskas prasidėjo nuo kartoninės dėžės. Jau 20 metų, kai esu mokykloje, esu technologijų mokytojas ir šiandien su savo motiniais, savo klasėje, kabinete, mes kuriame naujo augdymo gairias. Pradžia mokykloje buvo myglota ir komplikuota. Universitetą baigiau kaip diplomuotas darbų, techninės kūrybos ir dailės specialistas. Darbukas. Pradėjau dirbti naujoje mokykloje, kuri buvo įsikūrusi darželio patalpose, kurioje nebuvo jokių specializuotų kabineto, to ko aš mokiausi universitete, dirbtuvių. Mano kabinetas tik buvusi darželio skalbikla. Tikrai jaučiausi ganėtinai sumautai ir klauzdavau, tai ko aš mokiausi tame universitete, kur visa reikiama įranga, priemonės, medžiagos. Lentynose dar mėtėsi. Sovietiniai plakatai, padeltusio popieriaus kartono atraižos. Kiekviena diena buvo didelis iššūkis, ką veikti su grupė paauglių, kurie vandiai įsitenka už mokyklinio suolo. Kūrėme iš to, ką radome po ranka, kas mėtėse aplinkui. Kancerinės peilis, žirklės tapo pagrindiniais mūsų įrankiais. Iš laikraščių. Mes statėme bokštus. Iš kaštonų kūrėme, konstravome erdvinę struktūras. Net iš viniojimo popieriaus konstravome galėdinėje glūtėje žaisliukus. Ir visa tai mums buvo tikri ir neįtėtini pasiekimai. Kartą net laimėjome statuojų organizuotą galėdinės eglutės pašymo konkursą. Grįžome nustebę ir patilėti. Tai kvėpė ieškoti naujų temų, idėjų, ieškoti naujų priemonių ir medžiagų. Kažkaip patiratė pasipainioje kartoninė dėžė. Būtent gofruoto kartono dėžė ir pamačiau, kad ir ji galėtų tapti puikia medžiaga mūsų kūrybiniams darbams. Ji tvirta, negalima pjauti, karpyti ir jų reikėjo daug. Prisimenu, kai vaikščiojom apie mokų metų po plintinės parduotuvės kartu su motiniais, ieškodami ir prašydami būtent kartoninių dėžių. Po to jas gabendavome atgal į mokyklą. Atrodėme ganėtinai teistai, o ir mano kabinetas veikiau panašėjo į parduotuvės sandėlį. Kartą tiesiog ieškojau įdomios idėjos, kuri uždegtų, patrauktų mano nerimastingus motinius. Kažkaip pagalvojau, kad o jeigu pavyzdžiui iš kartono pagamintume motociklą, nes mačiau, kad tie mechaniniai judantis dalyteliai tikrai labai prikausto judėmesi. Ir taip žingsnelis po žingsneliu gimė kartoninis motociklas. Vienas, paskui kitas, ratai sukasi, vairas juda. Jėga. Ir tada plantėte mintis, kad jeigu iš kartono galima pagaminti motociklą, tai iš tikrųjų iš kartono galima pagaminti visą. Kažkaip mąstėsi, kad ne medžiaga, ne priemonės, neįrankiai nulėmė mano dalyko turinį mokykloje. Kad tai, ką veikėme kartu su mutiniais, yra daugiau apie jų kūrybiškumą, apie jų kūrybinį mąstymą. Gebėjimas spręsti problemas pasitelkus net parantinės medžiagas. Pamačiau, kad mūsų darbai vis labiau ir labai linksta į dizaino, inžinierijos pusę. Prasidėjo tikra gofruoto kartono epocha. Kūrėme motociklus, automobilius, kur viskas sukosi, judėjo, motiniai bražė kūrė, projektavau kėdės, statė namus, tiltus, galiausiai nečviestuvus. Tai buvo mums iš tikrųjų atradimų metas. Kažkaip tuo metu domėjausi, kas vyksta svetur. Ir į mano tyratį kažkaip pateko stem savoka. Pamačiau, kad tai, ką mes veikėme pamokose, labai yra panašu. Tai kažkas apie inžineriją, dizainą, tai kažkas apie mokslą, technologijas. Dabar stemų ugdymas mokykloje suprantamas kaip įtarpdalytinis integruotas mokymasis. Todėl čia svarbu tampa tyrinėjimų pagristas mokymas, motinio savarantiškas darbas, mokytojo kaip facilitatoriaus konsultanto vaidmuo. Todėl ilgainiui STEM persmelti visas mano veiklas mokykloje. Pasitelti technologijas, inžineriją, dizainą, mes eksperimentavome ir sprendėme problemas. O problemų toli ieškoti tikrai nereikia. Pavyzdžiui, kad ir paprasta skardinė gali tapti jūsų pamokos iššūkiu. Taip pradėjome statyti dangoraižius. Šeštoje klasėje stirso mes į komandas, sudarytas iš architekto, inžinieriaus, vadybininko ir statybininko. Kiekvienas turi savo pareigas ir atsakomybės, tačiau draudė turi pasakyti dangoraižį. Aukštą, stabilų, tvirtą, toti, kad išlaikytų keturias skardinės. Kaip žinote, popierius yra labai netvirta medžiaga, jį lengva plėšyti, glamžyti. Lankstyti, įsiaiškiname, kad lankstant popierių jis sutvirtėja. Tada aiškiname apie konstrukciją, kodėl jinai yra stabiliai tvirta. Skaičiuojame, ko tai didžiausią apkrovą gali atlaikyti mūsų dangoraižis. Gauname rezultatus, nustatome konstrukcijos tvirtumą. Taip pat atsiranda nugalėtojai. Yra galimybė pasivaržyti, kas pasakys aukštesnį, kas pasakys tvirtesnį. Popierus tikrai yra neišsiemiama kūrybinė medžiaga. Ir kas svarbiausia, jinai visada yra poranka. Kai dabar sakoma, kai trūksta priemonių medžiagų, tikrai paklausiu, ar kažkur tai nesimėtų keli popieriaus ar kartono lapai. Todėl man dabar jau popierus kaip tikrai steminė medžiaga, sakyčiau, nuolatinis eksperimentavimo ir kvėpimo šaltinis. Tačiau stem... Ne vien tik tai popieriniai dangoraižiai, tiltai, kranai, kuriuos mes statome. Nuo vaikystės mane traukė robotai. Aparatai valdomi nuotoliniu būdu, atliekantis paprastus ir sudėtingus darbus Žemėje ir kosmose. Sakysite, kosmose? Nuo pat Žvaigždžių karų trilodijos robotai ir kosmosas įsirėžė kažkaip į mano vaizduotę. Visada norėjau padaryti kažką panašaus. Ir pradėjęs dirbti mokykloje, norėjau ir mokykloje matyti robotus. Svarčiau, kad geriausias būdas juos apgyvendinti mokykloje yra pradėti juos kurti pačiam. Karta, matydami mano pirmosius eksperimentus su robotais, du motiniai, Antanas ir Pijus, dešimtokai, su mane dvi kovą. Vilitinio atostogų metu jie nusprendė pasigaminti po robotą ir susigrumti. Ilgai tarėsi, o aš tikrai maža koti tėvus iš visų tų kalbų, nes kalbos, ypatingai motinių kalbos, dažnai ir lieka kalbomis. Tik po atostogų, kai jų klasės draugai pranešė, kad robotai pagaminti, o vieno iš tų robotų neįmanoma užnešti į antrą aukštą, kur buvo mano technologijų kabinetas. Šypteliau. Kaip tai gali būti? Gerai, išėjau prie gimnazijos lautinių durų. Ir tada nustyrau gatvėje, ant šalygavė už durų, stovėjo elektrovižimėlis, perdalytas į radio bangom valdomą robotą. Jo tikrai nebuvo įmanoma užnešti. Didelis ir sunkus, labai sunkus. Kitas dirobotukas pasižymėjo eleganciją ir puikiausiai tilpo įtašė. Dvi kovai pasitiltėme gimnazijos sporto salę. Pasižiūrėtume. <tus> Iezutų gimnazija atkeliavo robotiką. O su jie kartu ir elektronika. Gimnazijoje kaip technologijų mokytojas kūruoju dvi programas - konstrukcinės medžiagas ir elektronika. Pendraudama su savo kolegomis patyriau, kad ta elektronikos programa mokyklos yra tiek apleista. Stokojama patirties, aiškios metodikos, priemonių. Sprendžiau, Ką būtų galima padaryti, kad pateisyti šitą situaciją? Gimnazijoje mes jundėm elektrinės grandinės. Eksperimentavome su įvairiausiais elektronikos elementais ir komponentais. Kūrėm elektronikos projektus. Galiausiai visą tai pavirto elektronikos mokomojo rinkinio idėją. Mokomasis rinktinys tai ne tik savo elektronikos detalių, matėto plokštė ar jungėmėji laidai. Tai ir mokomoji knyga. Priemonė, kaip galima patirti elektroniką nuosekliai ir paprastai. Dabar šį knygą savo įsimimuose naudoja robotikos mokykla jauni elektronikos entuziastai. Į mano robotikos burelį užsūtęs motinukas prasitarė, kad... Jau senelis gyvenantis užsienyje, mūtė į elektronikos iš šitos knygos. Pradėjome nuo kartoninės dėžės, prieėmė prie robotų ir elektronikos. Klaustumėte, kas toliau? Šioje kelionėje sutinku daug įvairių ir įdomių žmonių, kūrybinio organizacijų bendruomenių. Kartu bendraujame, diskutuojame, sprendžiame apie... STEM ūkdymo Lietuvoje. Apie jo gairias. Dedame jo pamatus. Dalindamiesi augami. Jų dėka gimnazijoje šalia mikrovaldiklių elektronikos egzistuoja inžinierinis projektavimas, triatės spausdinimas. Karta direktorius kažkaip prarasė, kad svajoti reikia drąsiai ir garsiai. Taip svajonės, pasitinkausius tų, kurie gali suteikti mokyklai didesnės galimybės. Gal pavyzdžiui, ratėta? Taip, svajoju apie mokyklą ir kosmosą. Svajauju, kad mokykla galėtų būti ta maža STEM laboratorija, kuri galėtų sukurti palydovą ir jį pakelti oro baliono ratėta aukštyn. Arčiau žvaigždžių. Todėl ir jums linkiu Dalintis drąsiai savo svajonėmis, puoselėti kūrybiškumą, nepaliautis malsauti ir bandyti ir pradėti ten, kur esate dabar. Alantieji yra pasatės. Geriausias būdas nuspėti ateiti, išrasti ją. Tad išrastime ją kartu. Ačiū.